karalius skyrė, skyrė, skyrė pasimatymą, padėdamas išpildyt mūsų norus, norus. Jis buvo puikiai, puikiai, puikiai nusiteikęs ir miesto aikštė gėrė, gėrė limonadą. Aš geras, aš geras, aš padėt galiu, aš padėt galiu, padėt galiu, padėt galiu. Aš geras, aš geras, aš padėt galiu, aš padėt galiu, padėt galiu, padėt galiu. Ir mes paprašėme, paprašėme nedrąsiai, kad žmonės, žmonės artimais jis padarytų. O mylinčius paverstų, mylinčius laimingais, nes jo paprašėme, paprašėme nedrąsiai. Rytoj atėkiu, dar rytoj sutvarkysiu, nes gal